Plus. Sveiki, mėlyje žiūrovai. Šiandien speciali IT Plus laida, kurioje pasidalysime savo nuomonę apie vadinamąją pirmąją lietuvišką planšetę Acme Tablet TB01. Tiesa, reikia pripažinti, jog ji lietuviška tik tuo, jog lietuviai gamintojai pateikė Kinijoje gaminamos įrenginio reikalavimus, o pakuotė padaminta lietuviškos bendrovės prekės ženklų. Tačiau palikime tą žodžių žaismą nuo šaly ir pasižiūrėkime, kaip ji atrodo. Atidarius dėžutę, pateikiamas komplektas yra ganėtinai platus. Jungimo prie kompiuterio laidas, atskiras akumuliatoriaus įkrovimo laidas, tarpinis laidas, USB duomenų laikmenų prijungimui, ausinės ir specialus dėklas, apsaugantis įrenginį nuo supraižymo. Pažvelgus į kompiuterio šoną, galima pamatyti HDMI jungtį, lizdą ausinėms, mini USB lizdą, akumuliatoriaus įkrovimo lizdą ir microSD atminties kortelį lizdą. Viršutinėje briaunoje yra įjungimo išjungimo mygtukas, o ant antros šoninės briaunos garso reguliavimo mygtukai. Galinėje sienelėje dvi garsiakalbių angos. Reikia paminėti, kad planšetės svoris yra vos du kartus didesnis nei pažangiausių rinkos gaminių – beveik 400 gramų. Techniniai Acme Tablet parametrai nėra nei įspūdingi, nei nuvilintys. Kompiuteryje įdėkta Android 2.3 Gingerbread operacinė sistema, taigi priekinėje sienelėje neapsieita be specialių lietimų jautrių valdymo mygtukų. Atgal, M, įjungia valdymo langelį ir namelis, grįžta į pagrindinį ekraną. Taigi, tabletė turi Samsung 1 GHz procesorių, Wi-Fi, bet ne 3G ryšį. Vidinė Acme planšetinio kompiuterio atmintis 4 GB, bet su atminties kortele ji gali siekti iki 32 GB. Palaikomi visi pagrindiniai garso ir vaizdo formatai. Akumuliatoriaus įkrovimas trunka apie 2 valandas. Gamintojai teigia, kad klausant muzikos, baterija veiks iki pusės paros, o naršant internete ir žiūrint vaizdo klipus apie 6 valandas. Pastebėjome, kad kitur buvo paminėtos baterijos krovimo ir iškrovimo problemos. Esą vieną kartą panaršius internete rodo, kad jų pusė baterijos nebėra, o kitas iki gali ir filmą žiūrėti ir rodo, kad išnaudoja vos 20%. Mes šią tabletę naudojamės daugiau nei savaitę. Ir reikia pripažinti, tokių problemų nepastebėjome. Tačiau pažymėtina, kad krauna tabletę arba ilgiau ją naudojantis, pastebimai šyla dešinysis kompiuterio šonas. Acme Tablet naudojama 2.3 Android operacinė sistema, tačiau nuliūdino tai, kad vietoj oficialios Android Market programėlių parduotuvės kompiuteriai yra AppSlib, nors pastarojo esančios programėlės yra skirtos specialiai planšetiniams kompiuteriams. Todėl dėja kol kas negalės atsisiųsti nieko iš Android Market parduotuvės. Žaidimams planšetė pakankamai tinkama, jutiklinis ekranas taip pat ganėtinai patogus, pirštas lysta lengvai ir maloniai. Naršyklė patogi ir greita. Na, dabar keli dalykai, kuriuos dar būtų galima patobulinti. Pirma, ekrano kokybė. Ekrano raiška 8400. Ir mūsų manimų, kai ekrano įstrižainė yra 7 coliai, tokios raiškos yra per mažai. Tačiau taškai nėra akivaizdžiai matomi. Taip pat ekrano žiūrėjimo kampas yra nedidelis. Pavertus kompiuterį, matomas vaizdas stipriai keičiasi. Dar vienas aspektas – kompiuterio kamera yra vos 30 megapikselių raiškos ir tik priekinėje pusėje. Na, galbūt mes jau per daug išlepinti tokių renginių kaip iPad 2, bet nuotraukų kokybė kaip paprastose telefonuose su kameromis. Taip pat tai, kad kamera tik priekinėje pusėje, leidžia jums naudotis tik vaizdo pokalbiais fotografuoti save, nuo kitus nelabai. Pereikime prie privalumų. Vienas įdomesnių dalykų – USB host jungtis, leidžianti įvairius išorinius prietaisus prijungti prie planšetės, nuo klaviatūros iki fotoaparato ir taip praplėsti naudojimo galimybės. Pateiksime pavyzdį. Prie planšetės prijungiame klaviatūrą. Matome, kad taip daug patogiau spausdinti. Tiesa, lietuvių kalbos abecėle pasidžiaugti negalima. Jos nėra įrenginio nustatymuose. Taip pat prijunkime išorinį diską ir jame esančią medžiagą, pavyzdžiui, filmus, paprastai ir patogiai peržiūrime planšetėje. Taigi taip praplečiama sąveika su išoriniais prietaisiais, o per HDMI laidą galima prijungti prie televizoriaus net Full HD režimu. Taip pat dar vienas privalumas – duomenų įkėlimo būdų įvairovė – yra ir microSD lizdas, ir mini USB USB laidas. Na ir žinoma, didžiausias Acme Tablet TB01 pliusas – jo kaina. Šiuo metu ši planšetė kainuoja 479 litus, taigi beveik 5 kartus pigiau nei pavyzdžiui antras iPad'as ar kiti planšetiniai kompiuteriai šiuo metu rinkoje. Vienareikšmiškai vertinti Acme produktą ganėtinai sunku. Taip jis ne tik, kad nusileidžia planšečių rinkos lyderiams, tai žaidimas vienus vartus vienareikšmiškai. Tačiau
Tačiau, jei Acme Tablet TB01 lygintume su jos kainų kategorijos prietaisais, tokiais kaip pavyzdžiui Prestigio Multipad, Go Clever Tab ar kompanijos Creative planšete, lietuviškas produktas atsidurtų visai neprastoje pozicijoje. Dėl savo galingo procesoriaus, 512 MB operatyviosios atminties ir plataus naudojimo su kitais prietaisiais galimybių spektro, Acme Tablet TB01 yra vienas geriausių pasirinkimų tokiame kaštų lygyje. Su jumis buvo Ruta ir speciali IT Plus laida. Mes jums pažadame ir daugiau apžvalgų, bei laukiame jūsų mėlyjei pasiūlymų. Iki pasimatymo!